Kas gimęs be tradicijų. Savaitę pradėkime paisydami jų. Penktoji vieta. Bent jau anksčiau Šiauliuose ramiai praeiti buvo šiokia tokia problema. Dabar miestas tolerantiškesnis, bent jau Martyno Varno atžvilgiu. Martynas Varnas kyla į orą ir čia gražus dėjimas iš viršaus. Ketvirtoji vieta. Pergalė liko Vilniuje, bet įtariame, kad Trevonas Thompsonas į Pasvalį parsivežė bent jau lanką. Atkuria intrigą Trevoras Thompsonas į varžovų krepšį grūda kamuolys. Trečioji vieta. Va taip ėmė ketvirtam kėlinį Šiauliai ir subirėjo. Čia žemė oras, Regimantas Minotas kviečia Lauryną Birutį. Antroji vieta. 1992 spalio 22-ąją, kai gimė Arnas Butkevičius, populiariausia daina pasaulyje vadinosi End of the Road, lietuviškai kelio pabaiga. Čia matote epizodą, kur savo veiksmais Arnas įrodo, kad kelias visada yra. Koks sudėtingas ir taiklus Arno Butkevičiaus metimas. Arnas kyla kaip gandras į orą po krepšių ir čia labai sudėtingas metimas. Pirmoji vieta. Nuo šiol nuotrauką prie Didžiojo Beno galima pasidaryti ir Šiauliuose. Oi. Kyla į orą didysis Šiaulių Benas ir čia dėjimas iš viršaus.